Sveikas, Karoli. Sveikas, Ačkarikas. Oho. Nu, mohikanė, mlema. Parašiau tau rimtą, tikiuos nesugadinsi visko. Nu, duok, pripratęs prie Jonas, prie tavęs irgi pripratęs. Daug teiginių. Ir iš ko mažiau atsakyk, koks tai per žaidėjas? Jis vienas ankstyvų lietuvių po nepriklausomybės išvykęs į JAV. Šarūnas Marčiulionis. Ne, važiuom toliau. 96 metų Europos jaunimo čempionas ir turnyro MVP. Negazdink. Šaras? Ne. Ispanijos lygos čempionas olimpinis prizininkas. Gerai, dabar jau tada viskas labai aišku yra. Mindaugas Stebinskas. Turim. Trys teiginiai. Dėl ko sakiau, Šaras gyje buvo komandos draugai to jaunimo komandai. Tai Šaras čia irgi tiko, irgi anksti išvažiavo į Ameriką, irgi yra Ispanijos čempionas, irgi buvo 96 rinktiniai. Tai kaip aš galėjau žinot, kad čia ne Šaras? Ko reikėjo į toliau?